Arba tikrai ką tai varas. Davai, nesakau. Kokas? Kodų čia pasi... Maikė, gyba maikė. Ištepsiu tu jį. Baigit, baigit, įsidėpsit. O kur gilė? Atsitikai, ar kas buvo? Sustokit jau, sustokit. Mes jau nesuprėkite. Nelysk! Jau prauka! Tai tu šit. Taigit ir jūs jai norit. Atsargiai, atsargiai. Čia taip atrodo, kad sukas nustipriai. Mes patys sukamo, jisai pavėtų. Kaip vairas.